Su politologė, Lietuvos karo akademijos politologė Jūrate Novagrockiene pasikalbėsime apie tai, kaip politikai komunikuoja ir kaip reaguoja į Lietuvą ištikusią neteisėtų migrantų krizę, kas iš tiesų ieško ir siūlo sprendimų, kas tiesiog renka politinius dividendus. Labadiena, ponė Jūrate. Labadiena. Taigi, gal pirmiausiai sureaguokime į tik ką girdėtą prezidento Gitano Nausėdos pasisakymą. Jis, na, tikrai buvo galima jo žodžius išgirsti kritikos tiek vidaus reikalų ministrei Agnei Bilotaitei, tiek užsienio reikalų ministrui Gabrieliui Landsbergiui, nes, na, ponios Bilotaitės atžvilgių kalbėjo, kad nereikia ieškoti priešų viduje, nes jų nėra. Čia turbūt suprask reakciją į kalbėjimą apie antivalstybinę veiklą. Taip pat sakė, kad ketvirtadienį kvies politikus susitikti ir aptarti ir priminti mūsų šalies užsienio politikos principus, nes dabar tai panašu į savivyklą. Ar ta kritika iš prezidento šiem dviem ministram yra pagrįsta? Na, pirmiausia, tai galbūt reikėtų prisiminti ir jo kritiką pandemijos valdymui. Tai ir šiuo atveju, ir pirmuoju atveju, tai yra pandemijos valdymo atveju, prezidentas bando ieškoti kaltų. Ir va čia yra iš tikrųjų ir ta lyderystė jo, kuri turėtų būti eiti pirma ir pirmiausia, jis turėtų telkti visas politinės jėgas ir ne tik politinės jėgas, nes iš tikrųjų situacija yra labai kebli ir turbūt visais lygmenėmis reikėtų rinkti informaciją, bendradarbiauti ir netgi žiūrėti, kokią patirtis jau įgyta šiuo momentu. Ir čia va tos lyderystės nėra, bet yra strėlės paleidžiamos, taip sakant, tų atsakingų ministrų atžvilgių. Tačiau iš dalies jisai yra ir teisus, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, na, turbūt tikėtina tai kritika dėl Gabrieliaus Landsbergio vizito į Iraką, kur jisai, na, iš tikrųjų, žiūrint negi reportažą, kai jisai ten buvo, man, pavyzdžiui, kilo tikrai klausimas, kad tokioje šalyje, kur gerbiamas amžius ir, taip sakant, vyresniųjų išmintis yra pagrindas, taip sakant, jų santykių, bendravimo ir taip toliau, atsiranda labai jaunas žmogus, nes iš tikrųjų Gabrielius yra labai jaunas žmogus dar. Ir natūralu, kad tikėtis, kad, na, reiškia, į jį įsiklausys ir tikrai bus padaryta tai, kas buvo kalbėta, dar prisimenant rytų kultūrą, kur ten iš tikrųjų labai ilgas procesas, kol iš tikrųjų dėl visko susitarėma ar bent dėl kažkokių rezultatų susitarėma, tai tikrai kilo abejonės. Tai aš manau, kad čia iš tikrųjų nebuvo tas sėkmingas, na, sprendimas ir kritika yra ganėtinai pagrįsta. Dėl vidaus reikalų ministrės, aišku, manau, kad taip pat yra tam tikrų teisingų pastebėjimų, kadangi vis tik tai, ko pasigendam dabar, tai tokio strateginio matymo tos visos situacijos ir būtent strateginio suvaldymo, kažkokio turėjimo supratimo, kaip, na, vyks, reiškia, skirtingose vietose, skirtingi kažkokie bus priimami veiksmai, kai bus panaudojamos turimos pajėgos, nes iš tikrųjų tai, kad, na, atsiranda čia turbūt žurnalistų dėka informacija iš skirtingų savivaldybių ir mes matom, kad skirtingose savivaldybėse yra labai individualūs atvejai, kad yra iš tikrųjų iš vienos pusės gyventojai, kurie vienai per kitaip arba protestuoja, arba labai ramiai reaguoja, bet kita vertus jie visi jaučiasi labai nesaugus ir tikrai nežino, kaip elgtis kai kuriuose situacijose. Ir kita vertus yra pabėgėliai, kurie migrantai nelegalus, tarp kurių taip pat kyla riaušės. Tai vėlgi, tai kitaip tariant, tų valdymo taškų yra labai daug, o dar reaguojant, tarkim, į tą Rūdnikų atveju, tai yra, tai vis tik tai matyti, kad vis tik, tai yra valstybinis, žinybinis, taip sakant, poligonas, kur labai toli gyvenvietės ir ko gero pats geriausias sprendimas, kur turėtų gyventi migrantai. Ir tai, kad protestavo žmonės ir sulaukė kažkokios vienokios ar kitokios reakcijos, ir tai, kas bent jau iš dabartinių atliktų tyrimų matyti, kad suvažiavę buvo į skirtingų vietų, o ne tik tai vietiniai gyventojai. Tai vėlgi kyla klausimas. Taip matėme ir anksčiau Vilniuje vykusių protestų dalyvius, čia atvykusių su vėliavomis ir išreiškiant palaikymą. Tai iš vienos pusės, tai šiuo konkrečiu Rūdninkų atveju iš tikrųjų klausimas, ar nebuvo organizuojama
organizuota specialiai. Iš kitos pusės tai, kad yra protestai, tai yra vėlgi, ko gero, labai atliepia 2000 metus, kai buvo nepaprastai daug protestų, bet protestuojama buvo dėl ko? Dėl atlyginimų. 2008 taip pat reiškia, vat, kai prasidėjo ta ekonominė krizė. Labai tokio buvo grinai tokio ekonominių protestų. Tai šiandien mes matom, kad protestuojama prieš įvairiausius suvaržymus ir panašiai. Tai iš tikrųjų... Gal tiesiog, ponia Novogrockienė, gali taip kartais iš šono stebint sudaryti įspūdis, kad yra ar kažkokia tam tikra, ar kelios skirtingos tos visuomenės grupės, kurios protestuoja prieš viską ar už viską, svarbu, kad prieš valdžią. Taip, tai iš tikrųjų yra, va dabar toksai yra tiesiog laikotarpis, kai protestuojama prieš valdžią, bet iš kitos pusės visiškai negirdimi tie balsai, kurie turi kitą nuomonę. Ir aš tengi pasidžiaugiau tam tikrą prasme, va pagaliau mes matom Lietuvoje demokratiniai, kokia didžiulė yra įvairovė, tai yra pluralizmas, nes demokratija remiasi pluralizmu, ta prasme labai įvairiomis nuomonės. Bet problema ta, kad radikalai ir tie, kurie radikaliau reiškia savo nuomonę, jie visada labiau girdimi. Jie įžulesni, jie imasi kažkokių tokių kartais ir nederamų, neteisėtų veiksmų ir dėl to natūralu, kad nori, nenori, reikia ieškoti priemonių, kaip į tai reaguoti ir kaip tą suvaldyti. Tai va šitoj vietoje iš tikrųjų mes matom, kad na, mūsų valdžios dabartiniai vyriausybės atstovai ne visada toli gražu randa ir iš kitos pusės šitą situaciją labai gražiai naudojasi opozicija, kai jinai vienai par kitaip vertina vienokius tiek ir pandemijos valdymo, tiek ir nelegalių migrantų valdymo sprendimus. Pone, ar girdite politikų, na, ypač turbūt šiuo atveju opozicijos žodžiuose na, to geranoriško noro padėti, pasiūlyti sprendimų, ar dominuoja na, tiesiog noras savo politinį kapitalą kaupti šitos krizės atveju? Na, tiesą sakant, vat, kaip tik netyčia išgirdau Širinskienės pokalbį važiuodama automobiliu ir kitą vertus pasižiūrėjau Skvernelio interviu. Tai reikia pasakyti, kad jie labai tokių iš tikrųjų konstruktyvi kritika yra, nes jie pateikia labai gerų siūlymų, tiek, pavyzdžiui, Širinskienė pandemijos valdymo iš viso reklamos, pavyzdžiui, vakcinacijos procesui tokių siūlymų. O Skvernelio, va šitas vertinimas, kur buvo būtent dabartinė situacija su migrantų krize, iš tikrųjų jisai yra labai puikių tokių na, galimų sprendimų, kuriuos turėtų atsižvelgti vyriausybė. Ir aš manau tai, kad prezidentas ketina kviesti visus politinių partijų atstovus ir tartis, aš manau, kad to nepakanka. Reikia kviesti savivaldybių dar merus, nes jie, taip sakant, tiesiogiai susiduria ir jie labai daug patirties jau per tas kelias, atrodo, savaitės įgyjo ir kad iš tikrųjų žiūrėti, ką galima padaryti ir kaip galima planuoti, nes tai, kas yra dabar, tai, na, kaip sakydavo, tik tai žiedeliai. O kai bus, nes situacija gali dar aštresnė būti, nes prisiminkim, ką žadėjo Lukašenka, kad aš jum užleisiu dar ir ginkluotus ten, reiškia, tuos pabėgėlius, teroristus įvairius. Ir tas, manau, kad irgi turi na, racijos, taip sakykim. Ačiū Jums labai, kad atvykote į studiją. Kalbėjome su Lietuvos karo akademijos politologe Jūrate Novogrockiene.